Kas sutrukdė šiandien iškovoti pergalę ir taip žengti toliau? Per daug norėjom laimėti šiandien, galvom, mūsų planas, galvom, šiandien treneris, kaip sakė, pabaigėm darbą, šiandien 2-0 laimėm ir išėjom, bet sutrukdė gal ir traumos, Donatas gavo traumą pačio pradžioje, iš karto, nežinau, dar sekančią varžybą atsargiai žais, nes yra čia ir Arūnui kojas kilus, nežaidžia, du statymų, penkių žaidėjų nėra, praktiškai. Nu ir planas nepavyko, mes planavom jų centrą stabdyti, bet ir neišėjau įsikrėmėti, turbūt nežinau, nemažai iš pokašės ant taškų ir nesigavo ir pergalį galbūt ir viskas. Ar kažkaip jau ruošitės kitoms varžyboms? Tai be abejo, išvadas padarysit po šio varžybo? Tai be abejo, nu, mes planavom šiandien sužaisti varžybas ir laimėti, kad nereiktų būtų pertrauka, kad du žmonės traumas, vienas žmogus Arūnas traumas, jis įgytų dabar pakamenis, bet dabar teks žaisti be jų kitą savaitę. Ruošimės ir nieko nepadarysim, sportuosim. Šiandien jums praktiškai buvo lemiamas varžybos, jeigu būtumėt pralošę antrą kartą Lituanikai, na, būtumėte iškritę. Ar tai, kad jau neturėjote kur trauktis ir lėmė šiandienos pergalę, nusiteikimą varžyboms? Buvom treniruoti, visi susirinkom, nusprendėm, kad reikia atsirevanšuoti už pralaimėjimą, nes vis tiek negalim du kartus pralaimėti tai pačiai komandai, kažkaip negražiai atrodo. Šiandien visi susiėmė, atėjom, nusiteikę. Laimėjom. Kokias išvadas po praėjusių varžybų padarėte? Didžiausią išvadą padarėm, kad nereikiam leisti mesti tritaškį, nes jie pagrindinis žaidimas yra tritaškį. Tai va, dabar padengiam tritaškius ir viskas. Laimėjom. Prijaka! Prijaka!